Gal girdėjote, išvengti užkrečiamosios ligos arba užkrečiamųjų ligų galima įvairiais būdais ir ta pirminės tos profilaktikos priemonės gali būti specifinės ir nespecifinės. Apie specifinės priemonės, tokias kaip skiepai, jūs jau žinote, yra nespecifinių profilaktikos priemonių. Žinome, kaip apsaugoti kvėpavimo takus, kaip išvengti lytiškai plintančių ligų. O paklaustumėte, tai prie ko čia tos rankos? Taigi, rankų higienos svarba buvo menkinama ir niekada nesureikšminama, nes labai ilgą laiką visuomenė galvojo, kad rankos ir užkrečiamos ligos, jų prevencija nieko bendro neturi. Ir tik XIX amžiuje buvo įrodyta, kad vis tik tai rankų higiena ir rankų švara turi tiesioginę reikšmę ir tiesioginę įtaką užkrečiamųjų ligų, tam tikrų ligų grupės prevencijoje. Taigi, prieš 200 metų buvo nustatyta, akušeris ginekologas savo klinikoje padaręs bandymus, dviejose skyriuose pastebėjęs, viename skyriuje akušerės neplovė rankų prieš priimant gimdymą, kitame skyriuje tos akušerės plovė rankas ir kelis kartus tuo metu taip vadinama gimdos karštligė buvo sumažinta tame skyriuje, kur darbuotojai labai kruopščiai prieš darant kažkokią intervenciją gimdoje plovė rankas. Buvo manoma anksčiau, kad žmonės mirė ir mirdavo nuo daugelio dalykų, bet mirties ir mirčių priežastis niekada nebuvo bloga rankų higiena, blogas rankų plovimas. Tačiau istorija mums suteikia labai daug pavyzdžių ir epidemijų yra aprašyta, kuriuose susirgimai būtent plito dėl prasto rankų plovimo. Ir jau žinome ir yra dokumentuoti faktai, kad infekcinės ligos išnaikindavo ištisas imperijas. Dėl jų žuvo daugiau žmonių per visą istoriją žmonijos nei karų metu. Pavyzdžiui, yra rašytinių šaltinių, kad senovės Atėnai dar prieš Kristų 400 metais buvo išnaikinti Maro. Tačiau masiniai kapaviečių tyrinėjimai ir šiuolaikiniai molekuliniai DNR tyrimai liekanų tų kapaviečių pasirodo, kad buvo rasta nustatyta ne tik tai mirčių atvejų nuo Maro epidemijos, bet ir nuo šiltinės. Ir dabar paskutiniais tyrimais jau yra nustatyta, kad būtent Atėnai prieš Kristų Maro epidemijos metu buvo naikinami ir vidurių šiltinės, o kaip žinoma, vidurių šiltinė tai yra infekcinė liga plintanti per maistą, fekalinių oralinių būdų ir tik tai žmogus savo rankomis įneša vidurių šiltinės bakterijas į maistą arba vandenį. Kaip jau minėjau, akušeris ginekologas įrodė, kokia yra veiksminga rankų higiena, siekiant išvengti infekcijos, hospitalinės infekcijos, akušerinėme arba kitame asmens sveikatos priežiūros skyriuje. Choleros epidemija Londone XIX amžiaus viduryje pagimdė šiuolaikinę epidemiologiją, kur buvo nustatyta, kad buvo teigta, jau buvo pradėta galvoti, kad cholera plinta ne oru, o choleros vibrionai patekę į vandenį ir cholera išplito per vandenį. Kiti gydytojai manė ir jau galvojo, kad vis tik tai gyvi organizmai sukelia choleros epidemiją. Tifoidinės Marijos istorija 20 amžiaus pradžioje pademonstravo, kokia yra svarbi rankų higiena dirbančiųjų su maistu tarpe.
persirgusi vidurių šiltinė ir serganti vidurių šiltinė, taip vadinama tuo metu pakrikštyta tifoidinė Marija, užkrėtė labai daug asmenų, tačiau niekas net nepagalvojo, kad būtent jinai tą vidurių šiltinės sukėlėją išplatino su maistu, neplaudama rankų. Nauja bakterijų era prasidėjo po Antrojo pasaulinio karo, jau čia buvo pradėta galvoti ir aprašyti maistu plintantis patogenai, būtent žmogaus išskirti ir plintantis per maistą. Jau pradėta deklaruoti ir sureikšminta rankų higiena ir būtent kaip viena iš priemonių užkirsti kelią per maistą plintančioms ligoms. Šiuolaikinė epidemiologija, nauji moksliniai tyrimai pristato įtikinamų duomenų vis tik tai, kad protrūkių prevencija tokių ir virusinių protrūkių kaip norovirusinės, rotavirusinės infekcijos protrūkių prevencijos priemonė pagrindinė nespecifinė yra rankų higiena, kadangi nuo daugelio per maistą plintančių ligų vakcinos skiepų nėra. Taigi, infekcinė liga tai yra sveikatos sutrikimas, sukeltas įvairiausių patogeninių mikroorganizmų. Labai daug rūšių patogeninių mikroorganizmų gyvena ir ant mūsų odos, ant mūsų rankų. Dauguma iš jų yra nekenksmingi, netgi naudingi mums, kad mes gyventumėm, kad mes būtumėm sveiki. Tačiau ant mūsų odos, ypatingai ant plaštakų, gyvena ir laikinieji, ir pastovieji nuolatiniai mikroorganizmai. Kasgi jie tokie yra? Tie pastovieji nuolatiniai, tai jie gyvena ir ant odos, ir gilesniuose sluoksniuose. Paprastai jie su mumis draugauja, jie nesukelia mums jokios patologijos, jie mums yra naudingi, jie priklauso nuo lyties, amžiaus, rasės, jie yra nevirulentiški, tai yra nesugeba sukelti mums infekcinio proceso ir būtent jie pastovūs yra mūsų odos gyventojai. Tie laikinieji mikroorganizmai, kurie laikinai, atsitiktinai patenka ant mūsų odos ir ant plaštakų, būtent jie atsiduria, kai mes rankomis liečiame užterštus aplinkos paviršius arba pasinaudoję tualetu nenusiplauname rankų. Būtent šitiems mikroorganizmams, kurie sugeba sukelti infekcinį procesą, tai yra sukelti ligą, jie pasižymi dideliu virulentiškumu, jie nesidaugina ant mūsų odos ir jie išgyvena tik tam tikrą laiką, kol mes jų nenuplauname, nenuvalome. Vieni išgyvena valandas, kiti gali išgyventi savaites ir mėnesius. Ir būtent šitie laikinieji patogeniniai mikroorganizmai patekę į burną, ant nosies gleivinių, akių gleivinių gali sukelti, kaip minėjau, infekcinį procesą. Jie yra pakankamai ištvermingi, jie turi savybę parazituoti, reiškia, prisitaikyti prie aplinkos, prie išdžiūvimo, prie pH terpės, saulės poveikio ir taip toliau. Taigi virusą galima atgaivinti, jeigu net jisai 20 ir daugiau minučių gali išbūti sausoje visiškai aplinkoje. Jie plinta oru su lašeliais. Bakterijos gali išgyventi pakankamai ilgai, 2 ir daugiau valandas, būtent ant pjaustymo lentelių neišdžiovintų, jeigu jos yra drėgnos, ypatingai medinės lentelės, ant durų rankenos, ant kompiuterio klaviatūros. Čia iš tikrųjų rastumėm labai didžiulį buketą, ko gero visko. Ir būtent bakterijos turi tą savybę, virusai ne, bet bakterijos turi tą savybę padvigubėti kas 20 minučių. Ir tarkim, kelios bakterijos padėtos ant sumuštinio arba į mišrainės lėkštę į vakarą, ten dozė bus tokia, kad susargdins ne vieną asmenį paragavusio tos mišrainės. Mikroorganizmams visai nesenai nustatyta, kad būtent bakterijos sukuria atsparumą antimikrobiniams vaistams ir ta didžiulė problema tikriausiai ir jūs jau žinote, kad yra ligų,
yra sukėlėjų, nuo kurių netgi paskutinių, pačių naujausių antimikrobinių preparatų veiksmingumas jau yra labai nežymus. Ir būtent visus mikroorganizmus nužudo temperatūra didesnė negu 70 laipsnių, tai yra gerai, tai yra gera žinia, reiškia mes galime maistą sunaikinti karščiu, o nuo rankų nuplauti muilu ir vandeniu. Kur jie slepiasi? Didžiausios slėptuvės tai yra mūsų darbo stalo paviršius, virtuvės vonios čiaupo, kaip bebūtų keista, ne? Kad mes valome, kad ir labai švariame išblizgintame bute, didžiausią kiekį mes galime rasti ten. Virtuvės pašluostės kempinės, tai yra tikrai veisykla mikroorganizmų, kadangi tai yra šilta drėgna. Kibirai šiukšlių, šaldytuvų durų rankenos, kompiuterių klaviatūra, šviestuvių jungikliai, pulteliai televizoriaus ir taip toliau. Na, suprantama, ką daugiausiai čiupinėjame rankomis, tie paviršiai ir labiausiai būna užteršti. Kaipgi mes paskui išplatiname tos mikroorganizmus? Na, tarkime, aš dabar viduriuoju, nuėjau į tualetą, nenusiploviau rankų, pagalvosiu, tai ašgi popierių nuvaliausi, ar ne, o ne pirštais rankomis. Tačiau minimaliausias kiekis išmatų gali užteršti rankas. Taigi, išpūtę nosį, kuriame gleivinėje gripo virusas, mes tą virusą paliekame ant rankų. Kaip pavyzdys. Nuėję į tualetą, taip pat mes paliekame, užsiteršiame rankas bakterijomis, virusais, noro roto virusais. Šitomis rankomis mes padarėme šeimynai sumuštinį su voštinį. Mes jau galime šeimynai padovanoti nuo savo rankų bakterijas. Mes taip pat šitomis rankomis galime važiuoti transporte ir užkrėsti didesnę visuomenės dalį padovanoję, paskleidę bakterijas viešajame transporte, darbovietė ir taip toliau. Mes savo rankas užkrečiame, ne tik galime, bet ir užkrečiame dorodami žaliavą, kadangi žaliava nėra niekur sterili ir maisto gamintojai to nesiekia daryti, tačiau žinant, kaip sunaikinti bakterijas maiste ir ant rankų, didelės problemos neturėtų būti. Taigi, po žalios mėsos dorojimo, nenusiplovę tinkamai rankų, tas bakterijas mes įnešime į mišrainę, į daržovių salotas, kurių termiškai neapdorosime, mes jas suvalgysime, taip iššauksime infekcinę ligą. Po vaiko vystymo, po vaiko sauskelnių pakeitimo nenuplovę rankomis, taip pat ant jų išliks bakterijos, mes padovanosime jas kitiems šeimos nariams. Mūsų gyvūnai, mūsų namų augintiniai taip pat yra ir gali būti patogeninių mikrobų nešiotojai ir būtent po kontakto su jais taip pat rankos gali būti užterštos. Na, tuo pačiu išplatinsime ir visuomeniai. Kaip jau buvo minėta, mūsų patys mažieji Lietuvos gyventojai, taip pat ir mokinukai pradinių klasių dažniausiai serga užkrečiamosiomis ligomis dėl jums jau žinomų priežasčių, kurios buvo čia pristatytos. Užsikrėtimo riziką, kaip minėjau, sumažina infekcinių ligų skiepai, ligonių gydymas ir jų izoliavimas, tai yra antrinė profilaktika, saugus maisto ruošimas, tai yra maisto terminis apdorojimas ir švariomis rankomis ruošti, švaria virtuvėje, saugus seksas taip pat apsaugo nuo užkrečiamųjų ligų. Na, nesidalinimas savo asmeninėmis priemonėmis, tik individualus naudojimas, skutimas peiliukais, dantų šepetėliais ir taip toliau apsaugo. Protingos ir saugios kelionės, galbūt čia nebuvo šiandien paminėta, tačiau infekcinės ligos, tokios kaip viduriavimas sukeliančios, hepatitas A, norovirusinė infekcija, cholera, ebola, kitos karštligės, jomis galima užsikrėsti keliaujant. Todėl reikia protingai prieš kelionę pasidomėti toje šalyje, kokios lygos dominuoja toje šalyje, į kurią ruošitės važiuoti, ir atitinkamai pasiruošti profilaktiškai nesusirgti. Na ir vis tik tai rankų plovimas viena iš pagrindinių nespecifinės profilaktikos priemonių. Todėl prevencija būtent ikimokyklinio ugdymo ir mokyklose turėtų būti vis tik tai nukreipta į higienos įgūdžių formavimą,
švietimą ir mokymą mokinių tiek lytinio švietimo, tiek rankų higienos svarbos. Daugelio infekcinių ligų galima išvengti pasiskiepijus, taigi difterija, stabligė, erkinis encefalitas ir taip toliau, ir yra ramu. Galime neplauti rankų, ta prasme, ir rankos čia kaip ir prie ko būtų. Tačiau nuo kitų užkrečiamųjų ligų būtina rankų švara ir turi reikšmės rankų higiena. Būtent gripas, kitos kvėpavimo takų infekcijos, skarlatina, per maistą plintančios ligos, hepatitas A, būtent šitų ligų prevencija yra tiesiogiai susijusi su rankų švara. Vaikų kolektyvuose yra tikrai palankios sąlygos infekcijoms plisti, kadangi tai yra kolektyvas, yra glaudus tampus bendravimas ir todėl labai svarbu formuoti vaikams higienos įgūdžius, taisyklingai plauti rankas. Būtent antra, sudaryti sąlygas ir aprūpinti rankų plovimo priemonėmis. 19 amžiuje gyvenam ir būtent, kad tikrai vaikai turėtų ne vien tik tai čiaupą su vandeniu, bet ir muilą. Kas tai yra rankų higiena? Tai yra procedūra, būtent sumažinanti laikinųjų patekusių atsitiktinai mikroorganizmų skaičių ant odos, pašalinant kūno skysčius, ekskretus, plaunant arba atliekant higieninį antiseptiką. Galbūt labai garsiai skamba, bet tai yra paprasčiausiai spiritinių priemonių naudojimas. Servetėlės spiritinės arba geliai, kuriuos galima įsigyti vaistinėse. Kada jas reikia plauti? Na, tikriausiai priklausomai nuo to, ką aš veikiau ir ką ketinu daryti, jeigu aš išėjau pasinaudojus tualetu ir aš dabar eisiu daryti išeiginai sumuštinius, tai aš privalau jas nusiplauti. Kada plauti priklausomai nuo to, ką mes darome, iš kur grįžome. Pasinaudojus transportu, nusičiaudėjus, prieš gaminant maistą, pasinaudojus tualetu, po darbų, arba po žaidimų, arba gyvūnų priežiūros. Tai yra labai elementaru, aišku, visas bakterijos yra nešvarios. Būtent rankų plovimas su muilu, kai jos yra akivaizdžiai nešvarios, užterštos, suterštos. Na, jeigu rankos yra vizualiai nesuterštos kažkokiais teršalais ir man dabar reikia pagaminti savo kolegiai sumuštinį, tai man užtektų savo rankas įtrinti antiseptinę priemonę ir jos būtų švarios. Taigi, naudojame skystą muilą be antimikrobinių priedų. Anksčiau galbūt buvo galvojama, kad antibakterinis muilas yra žymiai geriau negu paprastas muilas, tačiau tikrai taip nėra, o antiseptikai naudojamas skystis gelis. Koks muilas yra geriausias? Paprastas muilas rekomenduojamas. Jį paprasta naudoti, jis yra pigesnis negu tas antibakterinis. Na, o rankų plovimas, kokybė jo priklauso nuo to, kiek laiko mes jas muiluosime. Ir yra nustatyta, kad ne mažiau kaip 20 sekundžių išmuiluotos rankos ir nuplautos po vandens srove, jos tikrai bus švarios. Na, tas antibakterinis muilas, jis kai kur yra naudojamas, bet namuose tikrai nebūtina, net jeigu yra ligonis viduriuojantis. Jis nėra efektyvesnis negu paprastas muilas, o kad jis būtų efektyvus, tai išmuiluotas rankas reikėtų pastovėti su tomis išmuiluotomis rankomis ne mažiau kaip 2 minutės, tai pakankamai ilgai ir kantrybės mūsų ne vienam neužtektų. Kurį geriau rinktis, skystą arba kietą muilą. Taigi, skystas muilas yra visais atvejais rekomenduojamas, kadangi neplis bakterijos per tokį muilą. Jo sudėtyje visada yra rankų odą minkštinančių priedų. Kietas muilas aš galiu palikti, kiekvienas paėmęs muilo gabaliuką labai užterštom rankom gali palikti ant to muilo bakterijų, kurios gali paskui pereiti kitam asmeniui. Taigi jis negali būti naudojamas viešose vietose, tarkime, mokyklų tualetuose kietas muilas yra nerekomenduojamas.
naudojamas namuose, jeigu žmogus gyvena vienas, arba šeima yra labai visa sveika. Taigi, kokie privalumai alkoholinių yra preparatų? Greitas, efektyvus veikimas, geresnės sąlygos odai, labiau prieinamas nei plovimas, nes ne visur yra sąlygų rankas nusiplauti, ypatingai kelionėse. Taigi, trūkumai kokie yra, kad jeigu užterštos rankos krauju arba išmatomis, alkoholinis antiseptikas bus neefektyvus. Prieš tai reikėtų nusiplauti rankas muilu ir vandeniu. Ir būtent gali būti, mes privalome juos saugoti nuo aukštos temperatūros ir liepsnos, tokie yra trūkumai. Tačiau tai yra iš tikrųjų nepakeičiamos priemonės kelionė. Kaip reikia plauti rankas, tos informacijos iš tikrųjų labai daug ir tai yra iš tikrųjų moksliniais tyrimais, kitomis priemonėmis yra įrodyti tyrimai, kad rankų trynimas tendencingas, metodinis rankų trynimas ir nustatytas laike, jis yra iš tikrųjų efektyvus ir pradžioje mažiems vaikams mes tos įgūdžius ir tą teisingą rankų plovimo techniką, tą trynimo techniką turime parodyti suaugę. Aišku, mokiniams to niekas nedaro, tačiau darželiuose tai yra privalu, o kas tęsiama toliau namuose. Taigi, iš kur mes žinome, kad rankos nuplautos, nenuplautos, būtent rankų higienos kontroliai po nuplovimo naudojamos įvairiausios priemonės ir medžiagos, losjonai, milteliai ir taip toliau, ultravioletiniai spinduliai. Ir nuplovę rankas, įtrynus tais losjonais, pakišus po lempą ultravioletinių spindulių, pamatom, kurios vietos yra nenuplautos. Ir ypatingai tie dalykai mokyklose, kada organizuojamas paskaitėlės arba žaidimai rankų plovimo ir kai vaikučiai kiša rankas po lempomis, tai yra toks stimulas gerai trinti ir plauti rankas, vaikas įsimena visam gyvenimui, kur reikia labiau patrinti, kad rankos būtų iš tikrųjų švarios. Tai tos akcijos, tos priemonės rankų plovimo mokyklose yra iš tikrųjų labai sveikintini ir gražios akcijos. Ir būtent blogiausiai plaunamos, ir dažniausiai užterštos plaštakų vietos, tai būna didysis pirštas, tarpupirščiai ir nagai ir aplink nagus oda. Būtent dėl to, kad mūsų rankos yra vienas iš svarbiausių mūsų organizmo įrankis, kuris atlieka įvairiausias funkcijas ir įvairiausius darbus, dėl to dažniausiai yra užteršiamas patogeniniais mikroorganizmais. Todėl higieninis ugdymas yra būtinas vaiko kaip jautriausio patogeniniams mikroorganizmams sutvėrimo vystymuisi, sveikatos palaikymui ir stiprinimui. Ir būtent svarbiausias jo tikslas tai yra formuoti tvirtus higienos įgūdžius. Pradžioje darželyje, vėliau mokykloje, siekti tęstinumo šeimose. Ir užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras kartu su Sveikatos apsaugos ministerija jau labai sėkmingai 3 metus organizavo švarių rankų šokį. Į šitą akciją buvo pakviesti Lopšelio darželio auklėtiniai ir pradinukai. Ir būtent tokiu būdu mes raginome iki mokyklinių įstaigų, pradinių klasių mokinius bei šeimas lavinti higienos įgūdžius ir lavinti ne nuobodžiai, o muzikaliai, nuotaikingai kartojant judesius, kuriuos mes tikime vaikai įsimins visą gyvenimą. Ačiū už dėmesį.